Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? Dėl to, kad Lietuvos rytas pralošė. O kaip kovojate su liūdesiu? Išsimiegojau. Sveiki. Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? Nežinau, negaliu atsakyti. Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? Nepamenu, kada liūdėjau. O jūs? Aš taip pat. O kaip kovojate su liūdesiu, jeigu vat užklumpa? Ką nors linksmai įsijungi pažiūrėt. Dėl žmonių bailumo ir kvailumo dėl COVID-o. Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? Nu, galbūt dėl to, kad nepavyko išvažiuoti, neįvyko kelionė. O kaip kovojate su liūdesiu? Bendravimas su draugais, skaitimas, filmai. Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? Kad nebuvo taip. O kaip kovoti su liūdesiu? Tiesiog ne taip nekreipti dėmesį iš tiesų, gyventi ir džiaugtis. Norisi pavasario, norisi, kad greit viską pasibaigtų, kad būtų normalus gyvenimas. O taip liūdėti nėra ko. O kaip kovoti su bloga nuotaika? Gerti daug šiltos arbatos. Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? O jeigu, nežinau, net dėl vyro. O kaip kovoti su liūdesiu? Nežinau, eiti sportuoti, pasikeisti žmonių ratą. Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? Nepamenu. Nepamenat? Nepamenu. Linksmas žmogus esat. Turbūt. O kaip kovoti su liūdesiu? Gal neprisimint liūdnų dalykų dažnai. Dėl ko paskutinį kartą liūdėjote? Kad vasara pasibaigė. O kaip kovojate su to liūdesiu? Niekaip nekovojau, pats praėjo. O šiaip kalbant apskritai, kaip kovoti su liūdesiu, kai yra bloga nuotaika, ką daryti? Man atrodo, reikia nekovoti, tiesiog leisti jai praeiti.